Sveiki visi SKM podcast'o žiūrovai, mes vėl su jumis ir šiandien studijoje iš tikrųjų išskirtinis svečias. Lietuvoje yra tik keli treneriai dirbę skirtingose barikadų pusėse, Rytį ir Žalgirėje, ir vienas iš jų Arvydas Gronskis. Tai sveiki, Arvydai. Labą dieną, malonu. Na, iš tikrųjų norėjau jūsų paklausti, nuo pat pradžių daug metų profesionaliai žaidėte krepšinį. Esate vienas legendinės Vilniaus Sakalų komandos simbolių. Jums labiau patiko žaisti ar treniruoti? Kur yra didesnis malonumas? Ir kokie yra skirtumai tarp buvimo trenerių ir tritaškių metimo Ekinsto salėje žaidžiant už Sakalus? Nu, žaidžiant buvo smagiau, kadangi tas toksai tavo tu sužaidai varžybas, kaip sakant, ir pavargai fiziškai ir tuo ir baigėsi tavo varžybos. Tuo labiau tois laikais mes ant tiek neanalizuodavom, nežiūrėdavom tų varžybų, nebuvo tiek spaudos dėmesio ir, nu, o dabar, kai tu dirbi treneriu, tai tos varžybos ir nesibaigia, kaip sakant, tu galvoji prieš varžybas, tu galvoji po varžybų, gal ne taip kažką padarei, gal ne tokį derinį, gal ne treniruotę, tai sakykim, tos mintis yra tokios daug įkyresnės ir kurių negali taip lengvai išsivaduoti nuo jų. Tai žaidžiant krepšinį, nu ką, emocijos, smagu, ką ir dabar vaikams stengiuosi pasakyti ir žaidėjams savo, kad tai yra, nu, tas toksai kaifas, kad tai yra, nu, krepšinis tai pirmas dalykas yra žaidimas ir jį turi žaisti. Mhm. O ne dirb darbą, tai yra žaidimas, kur yra begalinės emocijos, riekimas, išdikavimas, kaip sakant, tai, nu, čia va toks dalykas yra. Kaip paprastos, bet kos gaudinės ar dar kažkas būtų. Na, bet jūs pasirinkot tą tokį tikrai nelengvą trenerio kelią, kaip sakot, žaidėjų gal lengviau. Jūsų komandos draugai buvo Sakaluose, kas nuėjo filmus kurt ar serialus, kas jam padėt, kas nuėjo į politiką. Kiti pasuko į policiją ar spaudą. Jūs pasirinkot tokį kelią. Kas lėmė šitą pasprendimą? Kodėl jūs nusprendėt, kad norit? Žinau, kažkaip, kai baigiau mokyklą, įstojau į Vilniaus pedagoginį universitetą ir geografija, kūno kultūros specialybė ir taip dar tuo momentu negalvojau, kad taip žaidžiau, net negalvojau, kad ir to krepšininku būsiu iš tikrųjų, jeigu taip sažiningai pasakius, taip, nu, žaidėjai savo ten malonumai, dar buvo kiek pedagoginis ir paskui atsirado toksai komanda kaip Ereliai, kur dar pavyko va dar tos du metus užsikabinti išbūti krepšinėje ir tada automatiškai atsidūrė ir Sakalai, kadangi va tas matytas yra svarbiausias periodas, yra kada tu baigi sporto mokyklą ir va tos du metus išbūti krepšinė, kada dar tas žaidėjas gali arba į vieną ar į kitą pusę pasislinkti. Tai va taip ir susidėliojo ir tuo pačiu momentu, kai pedagoginiam pradėjau mokintis, tai man pasiūlė dirbti su vaikais iš Rūno Marčiulionio akademijoje ir va taip va tas gavosi toksai, kaip sakant, periodas. Ir, o kai Sakaluose jau irgi karjera tokia nebuvo, kad, sakyčiau, labai sėkminga, trauma buvo, dar kažkas ir Linas Šalkus pasiūlė asistentų ir va taip, kaip sakant, taip gan viskas įvyko be jokių ten mąstymų, dar kažkokių, bet taip va natūraliai galima sakyti. Bet kas įdomu ir unikalu, treneri, kai dirbote Vilniaus Sakalų asistentu, ar ne, jūs dar ir buvote Marčiulionio akademijos treneris. Kaip pavyko suderinti darbą su profesionalų komanda du kartus per dieną? Ir dar treniruot vaikus. Nu, tai yra tame, bet žinot, kaip tie treneriai mūsų dirba nuo ryto iki vakaro, tai iš tikrųjų to momentu tikrai nuo pačio ryto eini iš pradžių rytinę treniruotę Marčiulionio akademijoje, tada ateini į rytų, į rytinę treniruotę į Sakalų treniruotę. Ir buvo tas etapas, kad buvo tikrai sunkus ir kartais netgi nukentėdavo Sakalai. Tai gerai, ačiū Linui, kad jisai, nu, taip gan pažiūrėdavo paprasčiau į šitą dalyką, bet kiek galėdavo tiek prisijungti. Bet tas dalykas yra labai svarbu, kad tu dirbi kartu su suaugusiais ir kartu su vaikais, nes tada tu treneris, matai, gali pasibandyti, sakykime, ir vaikam perdėti, ką reikia, ko reikia pasimokinti, ką atkreipti dėmesį. Ir sakykime, kai tu asistentas, tu negaligi kažkokių ten dalykų, nu, patarimus gali duoti, bet vis tiek kiekvienas treneris nori savo pasibandyti, tai sakykime, tu gali su vaikais tada savo taktiką jau pabandyti iš vyro atsinešęs dar kažką, tai va tas yra labai tikrai naudinga ir gerai treneriui yra. Na ir kas įdomu, kad jūs galėdavote savo auklėtinius integruoti į Sakalų komandą. Mindaugas Kuzminskas buvo tas žaidėjas, kuris žaidė jūsų Marčiulionio akademijos. Ir Mindaugas Kuzminskas, ir Simas Buterlevičius, ir daug tikrai buvo šansas tame, kad tie vaikai galėjo, mes Linui, kaip sakant,
nu va, šitą pabandom, dar į treniruotę pasijungiam. Ten buvo tokios pora, kad sakulose, kaip visą laiką mes tų žaidėjų neturėdom per daugiausiai ir kažkas būdo traumuotas, ar kažkas tai saviškius tada pajungi. Ir aš manau, tiem vaikam buvo toksai kaip, nu, sportuoja vis tiek su LKL komanda ir, ir Rolandas Matulis ir, ir viskas jiem tada, sakykime, taikins tą salę, aišku, dabar nėra, kad rūmai kažkokie, bet jiem, nu, vis tiek to momentu aš galvoju, kad jiem buvo tikrai smagu ir tas buvo impulsas. Prisimenant Mindaugą Kuzminską, jis jau 12 klasė, 11 praktiškai kabino sparbačius ant vinies, ėjo į lengvą atletiką ir teisėjaut krepšinio rungtynėm, bet staiga atliko tokį didelį šuolį. Kas lėmė, kad žaidėjas praktiškai iš krepšinio pabaigos taigi išvažiavo į NBA? Nu, dar buvo tokia, šitas buvo tas krepšinis be sienų, tokia stovykla, tai Mindaugas tų savo metų jis buvo tas, kuris padėjęs, o su rankšluosčius padavinėjo, tai dar toks buvo jo etapas. Tai va, o, nu, aš manau, kad ir ta pati lengvoja atletika ir viskas tai davė ir išlaukimas ramybės, nes iš tikrųjų jis yra vėlesnio brendimo ir, ir, ir reikėjo išlauk, kada jis jau galės padaryti. Sakykime, ir, ir gerai, kad taip sėkmingai įvyko, ir, ir ten tada buvo toks momentas, kad kažkas iš komandos pirmos, kai jis už antrą komandą žaidė, ir, ir iš pirmos komandos susitraumavo, ir mes jį paėmėme turnyrą važiuoti šitą į Ventspilį. Nu, jisai tada buvo ten, pelnydavo po 20 taškų 15 kamolių ir ten kažkiek tai tu, ir taip va tas toksai gavosi toksai kaip jam užsikabinimas ir, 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 ir visa ta tokia. Bet aš manau, kad tai yra pagrindinis dalykas, kad jisai išlaukė ramiai, aišku, jau, kaip sako, dabar pasako jisai, kad ten buvo ir norėjo pakabinti sportbačius, bet iš tikrųjų tai tavo ramybė tokia ir treneriai turi nuraminto žaidėjus. Palauk, išlauk iki tam tikro etapo, nu, neskubėk nieko tokio, kad tu dar ten 13, 15, gal net ir 18 metų nežaidi, bet vat, kad iškentėti reikia sustiprėti ir, ir, ir tada, tada pamatysime, kas bus. Nes, na, Simas Butarlevičius buvo turbūt talentingiausias, ar ne, savo kartu žaidėjas Kuzminskas, ten sėdėjo ant suolo, padavinėjo rankšluosčius savo bendramžiams, buvo ir kitų būrį žaidėjų. Kas lemia jaunimo krepšinį, iš tikrųjų, kad tokie sėkmingi žaidėjai moksleiviuose po to vyrų krepšinėje nesugeba tinkamai įsitvirtinti ir netampa žvaigždėmis? Nu, gal reikia. Jiem dar pasisekė tas etapas, sakykime, tiek Simu, tiek, kad buvo jaunimo komandos irgi. Tai ką aš ir minėjau, man pačiam tą patį, kad tas buvo katerelių komanda, ta vadinama Vilniaus, kur jaunimą žaidė, ir, ir kad tie vaikai dar išbūna baigė sporto mokyklą, va tie liaunesni, kurie dar moksleiviuose negali pasirodyti, sakykime, geriausiai ir trūksta jiem tos fizinės, galbūt, kad jie taptų jau, būtų subrendę, jau suvyriškėtų. Ir jie va tada tuos 2-3 metus dar pabūna tam krepšinį, ir kur galiausiai jie netgi patys apsisprendžia, ar jie bus tas krepšininkis, ar jie nori, ar jie gali. Tai va tada tuos vaikus išlaikyti, va tas jaunimo programos, tam ir yra skirtos iš tikro. Ir tada juos gali vaikas tada užsikabinti ir eiti tolin, arba jisai galbūt pasirinks kitą kelią. Kaip ir daugelis vaikų, tai va lygiai taip pat ir, ir Mindaugas su Simu. Aš manau, kad jie, nu, Mindaugas iš vis labai sėkminga karjera tikrai, o Simas nemanau, kad irgi blogai tikrai ir į Lietuvos rytę žaidė. Ir, nu, ir, ja. Buvo etapas, kada mes buvom su Darium treneriai Maskoliūnų, tai Simas eidavo į startą Eurolygos varžybose. Tai, o, tai manau, kad tai tikrai sėkminga karjera. Bet kirtinis amžių žaidėjom tas 18-20, ne? 18-20 metų patekti į gerą terpę. Taip, taip, kad jisai, nu, gerą terpį ir kad jis išsilaikytų krepšinę, tiek, nu, kad jisai nedinktų, nes supranta, daugelis tų vaikų nu, baigė jisai tą, kai mūsų sporto mokyka, ką jam daryti vaikui. Nu, ir jisai, sakym, silpnesnis yra. Nu, jis vis tiek turi galimybių kažkur, kad jam suteikta šansą sportuoti, gauti geras treniruotės ir tada jisai galbūt užsikabins ir eis aukštyn. Mhm. Manau, daug tų yra gerų pavyzdžių. Na, iš tikrųjų, gerų pavyzdžių ne vienas, tas pats Gytis Radzevičius, ar ne, kuris per mėgėjų lygą pakilo iki FIBA čempionų lygos ir tikėkime, kad tai dar ne pabaiga, kiek gali progresuotas krepšininkas. Na, grįžtant dar į trenerio karjerą, prisiminkime tą momentą 2007 ir staiga sulaukėte Vilniaus ryto pasiūlymo. Kaip tada jautėtės, kai juk rytas buvo Europos klubo elite tuo metu? Jo, tas tada buvo toksai
Pradžioj sezoną dar buvo pasiūlymas, bet aš Giedrius Aidėtis man paskambino ir sako, ateik, bet aš to momentu sakau, nu, aš tikrai negaliu ateiti, kadangi aš nesu pasiruošęs, aš žiningai sakau, nu, man reikia ir anglų kalbos žinias pagerinti, nes yra treneriai buvo tuo metu serbai ir sakau, nu, man reikia pasigerinti, tai po to antrą kartą vėl skambino, buvo po gal kokių 2 mėnesių, tai trečią kartą jau kai paskambino per naujus metus, tai tada supratau, kad jau 4 karto nebus, tai jau reikia eiti. Tai kažkiek tai patobulinu tas anglo kalbos žinias, bet papuoliau iš tikro vėl į visišką naują dalyką, kur, nu, etapas, kur aš skautingo to nesudaręs, tai buvo viskas nauja ir iš tikro, va, tas toksai... Žinot, dar mes vaikų treneriai kartais būdavo toks etapas, atrodo, kad čia mes galim visas tas treniruoti komandas ir Eurolygą duokit mum ir čia tą. Ir tada toksai buvo, kad papuoli ir supratai, kad dar krepšinė daug ko nežinai ir reikia daug mokytis ir, sakykime, tas gavosi tai, kad perėjau visus etapus trenerių. Tai buvo va, vaikai, po to skautingas, tada asistentas ir va, tada ta tokia patirtis sukaupta. Tai, nuo krepšininko? Taip, visus, kaip sakant, žingsniukus perėjau. Ir iki vyrų krepšinio ir iš tikrųjų etapas rytas jums buvo tikrai įdomus. Ten treneriai keisdavosi dažniau nei metų laikai per sezoną net po kelius. Ar esat skaičiavę, kiek per tą laiką, kai dirbot rytą, pasikeitė trenerių? Šito neskaičiavau, tik tai tie, kad prisimėma, kai pirmais metus atėjau, dar toksai buvo, kadangi, kaip sakot, va, dirbu ir vaikuos ir to sakau, nu va, dabar vienoj komandai, tai bus galbūt kažkiek tai saliginai lengviau per vieną, kaip sakant, komandą, tas, bet įvyko tai, kad reikėjo skautingą daryti ir būdavo taip, kad ateini 8 ryte ir kadangi 3 varžybos, 2 varžybos per savaitę ir ateini ryte, ateini 8 valandą ir išeini 11 valandą iš salės, nes ateidavai būdavo tamsu ir išeini. Tai prisimenu jau šitas, kuris užrakindėdavo salę, jūs man pabaigo sakė, imk tu raktą ir imk kodą, sakė, jau tu pats eik. Ir pats atsidaryk ir pats išeisi iš salės. Tai va tas yra. O treneriu tikrai buvo didelė kaita ir, sakykime, dabar, kai atgal atsukinu, įgavau tikrai daug žinių, nes nu visi su visais bendravai, visi kažkokius to savo patirtį ir jeigu tą, kaip medį, sakau, kaip medį nupieštų, tai dar kiek jie gavo iš kitų dar trenerių dar yra, tai sakykim, tas medis labai jau toks šakotas. Labai, 8 sezonai, taip, 8 sezonai ryte, bet kaip dirbt tokiai karuselį, kai tu nežinai, kas rytoj ateis į darbą, ar tau pačiam teks perimti, kaip ir jums tekia perimti komandos vairą ir būti vyrų treneriu? Nu, yra tamet, kaip sakant, kai keičiasi valdžia, tai yra, nu, tai yra iššūkis didelis, nes kadangi vėl reikia, nu, treneriu įrodyti, kadangi tu skautingą darai ir tau reikia įrodyti, kad, nu, treneris tam pasitikėtų, kad tai, ką tu darai, kad tu tavo išvalgos, kad tai yra geros ir, nu, tai tikrai kiekvienas tas pasikeitimas būdavo didelis iššūkis. Na, o su kokiu treneriu dirbant labiausiai įstrigo, kuris treneris jums paliko ryškiausią įspūdį iš visų tų karuselės dalyvių? Nu, buvo smagiausia, aš ne tai, kad smagiausia, bet tas toksai ir sėkmingas, ir tas toksai buvo geras labai tas toksai mum ryšys, tai su Rimu buvo Kurtinaičiu ir aišku, tie sezonai tokie labai jau sėkmingi iš tikro, bet vien tas, kad va kaip sakau, pavyko kažkaip Rimas ir pasitikėjo tą, ką aš darydavau, tą, ką pasiūlydavau, aišku, kartais sakydavo, ne, nesąmonė ar ten dar kažkas, bet daugelį dalykų, tai sakykime, diskutuodavom ir būdavo smagu, bet šiaip tai, kad galėčiau kažkokį taip su Rimu ir su Antanu Sireika, sakykime, irgi to jo visas tas polimo tos vizijos, kuris tikrai yra tokie, nu, tie deriniai jo, kur yra, nu, jis tikrai užmauna, kur yra sudėtinga yra gintis prieš Antaną. Tai va, ir sakykim, visi, su visais treneriais tikrai, ir su Darium buvo tas etapas, gaila labai nedaug pritrūko vieno metimo, galima sakyti, tos pirmosios varžybos Kaune, kai žaidėme finalinės ir to būtume užkabinęs pirmas varžybos finalinio, galbūt būtų visiškai kitaip. Ir, sakykim, turėjom kitą sezoną irgi turnyre Eurolygo irgi pritrūko labai nedaug ir su Dainium. Ir sakau, tikrai aš galėčiau visus vardinti, nes tikrai iš kiekvieno, kaip sakant, dabar, kai atgal pasižiūrinu, tikrai daug gavai pamokų ir daug žinių. Aišku, jie negalėjo savo patirties perteikti, bet daugeliu situacijų paskui tu po to žiūri ir sakai, nu, o jau šita sutikta situacija ir tai, ką treneris pasakojo, nes nu, jie tikrai daug matė. Ir daug stilių, sakykime. Taip, taip, bet skinė titulą po titulo, bet 2015 metais iš ryto vyrų komandos staiga persikelti į Vilniaus Perlą ir vėl įmatė treniruoti jaunimą, tarsi žingsnis atgal trenerio karjeroje. Kodėl? Kas lėmė tokį pasirinkimą? Nu, nemanau, kad tai, nu, toks, galima galvot, kad tai yra žingsnis atgal, bet, nu, realiai aš buvau ten tuo, kaip ir
tokiu ir trečiu treneriu, ir tuo scoutingu, ir nu, iš tikrųjų daug, daug metų atidirbu, ir tas jau kaip ir nebuvo, ne tai, kad įdomu, bet toks jau besikartojantį situaciją, žinote, kaip. Ir kaip ir jaučiausi, kad esu, ir dar toks atėjo pasiūlymas, kaip ir, nu, ir manau, kad tai buvo, kas užvedė, tai kad tai yra ilgalaikis projektas, nes nėra tai metų. Ir sakykime, nuo tų pradžių reikėjo viską padaryti, kad užsikurtų tas visas dalykas. Tai tikrai va, tas va dalykas ir lėmė, nes, nu, pradžioj mes ir neturėjom tų jaunimo, buvo, tai reikėjo remtis ir kai kuriais tais vyresniais žaidėjais, bet reikėjo padaryti taip, kad nu, mano tokia vizija, kaip ir dabar visą laiką aš galvoju, kad turi būti va taip, kad tie jauni žaidėjai, žinote, kaip. Bet pradžioj mums tie vyresnieji padėjo, kad mes būtume konkurencinga komanda ir reikalingi biški vyresni, bet paskui, kad užsikurtų ir mes vis ateina iš savęs, kaip sakant, tas tokia karuselė, kur mes žinom, va šitas žaidėjas jau išeina, ateina į jo vietą jaunesnis. Iš šitas išeina, mes ateina vėl jaunesnis. Galbūt šitas yra reikia ilgiau palaikyti, gal jis tegul pabūna dar vienus metus ir tada jisai galbūt sustiprės, tada tik tai išeina. Tai va tas toksai pavyko mums visiems tą užkurti tokią mašinėlę, tai va ir tas daug mašinės toks, ir tas buvo pagrindinis toksai, kad tai naujas projektas ir ilgalaikis. Ažalas Tubelis, Virginijus Rydžio sūnus Deividas, ne, tada Augustas Maršiulionis, Marekas Blaževičius. Taip, ir tai buvo turbūt talentingiausia visų laikų vilniečių karta. Nu taip, čia pasisekė tai, kad tokia papuolė ta karta ir sakykime, ta 2000 metų, tai va, ir Simas, ir Domantas Vilys, ir su kuriais pavyko laimėti Eurolygą, tai toksai buvo toksai kaip apdovanojimas to visų ilgų darbų. Nu, kartais treneris gali tu dirbę, to nepasisekti, kad ateitų tas vaikas vis tiek. Nu, tai buvo tokie tikrai talentingi ir labai džiugu, kad tam tam Eurolygoje mes dalyvavom vienai savo pajėgomis. Tai va tas yra, tik tai vienintelį žaidėją pasikvietėm iš Pasvalio Valuntą, tai tik vieną žaidėją, bet viskas 11 buvo mūsų žaidėjų, tai va tie, kurie kartu sportavome ir dirbom. Tai va tas ir smagiausias dalykas yra, kad mes su savo, kaip sakant, nesistiprindami, ne iš kažkur paimdami tam tik turnyrui, bet va grinai savo užsiaugintų žaidėjais. Tai va tas toksai ir gavosi smagumas, tas tokie apdovanojimas. O kas tai lėmė, ar tiesiog sėkminga labai karta, ar tai buvo iš tikrųjų įdirbis trenerių visų, jūsų kaip vyriausio jaunimo, kaip piramidės galvos įdirbis, ar čia tiesiog gerai sukrito kortas, atėjo labai fiziškai galingi žaidėjai, buvusių krepšininkų vaikai ir tokių kartų būna vieną kartą per 30 metų. Nu, manau, kad tai yra viskas, tu negali pasakyti, kad tai yra vien tik tai sėkmė, kad jie suėjo pas tave, taip, bet yra ir įdirbis, kad kodėl jie atėjo čianais, kad juos pavyko prisikalbinti, kad ir, sakykime, ir tie treneriai, kad juos atrado iš tikro, vaikų treneriai, kad jie iš čianais atrado, Vilniuje juos ir išsiugdė, yra kai kurie atvežti žaidėjai, buvo Domantas Vilys atvežtas, tai vat irgi tas toksai dalykas, ir, nu, ir čia, manau, bendras visas toksai negalėtum pasakyti, kad tai yra vienas tik dalykas. Nu, čia nėra, negali sakyti, kad monetos metimas. Išmetė monetą ir dirba visi, nuo vaikų krepšinio trenerio. Taip, tai yra visų įdirbis didelis ir jiegi, nu, pripažinkim, jiegi vaikų treneriai tą juodą darbą atlieka. Ir va tas yra labai svarbu, kada tu ateini paskui jau kaip praėjęs tą visą etapą su vaikais, tai tu gali pasakyti, kas tai yra, koks tas darbas su vaikais, žinote, kaip, nes mes vyrų treneriai kartais užsimiršta ir sako, ai, tai ką čia va neišmokintas, jisai nepadarytas, tai, bet paimkim tą vaiką ir išmokinkim nuo tų mažens, tai nėra taip paprasta, iš tikro, kiek reikia kantrybės, kiek reikia įdirbio ir visko. Na, apie tai dar pakalbėsime šiek tiek vėliau, bet grįžtant prie jūsų karjeros toliau, 2019 metai, ir spaudoje nuvilnyje žinia, Arvidas Gronskis keliasi į Kauno Žalgirį. Nuo 94 metų esate Vilniaus Sakaluose žaidėt, po to buvot Vilniaus klubų Sakalų ryto treneris, perla jaunimą ir staiga keliatės į didžiausių varžovų stovyklą. Kas tada vyrė jūsų galvoje? Nu, tai, kad man aš iš ryto, kaip ir nu, kontraktas baigėsi, su manim nepratėsi sutarties ir man paskambino Paulius Motiejūnas ir pakvietė. Ir, nu, aišku, ta tokia pirma mintis ir aš ir Paulius sakau, ar tai kaip čia dabar viskas tas atrodys, bet sako, aš tave samdau kaip specialistą. Tai yra ir viskas ir tikrai labai gerai priėmė ir iš tikro žiauriai smagu buvo ir tikrai stafas geras ir mes tikrai susidirbom ir manau, kad tikrai
tas toks, aišku, jauteisi kažkiek taip keistai, tas visose toj tokioj, nes vis tiek būdavai, nu, tas yra, daug metų iš tikro tai buvo tokia, nu, ir tas toksai, tokia buvo dvejonė visa, bet, nu, galvoju, kad tai esi kaip specialista tave samdu ir tu eini dirbti paprasčiausiai. Šaras per dantį patraukdavo, Jasikevičius? Nu, biškai buvo pardžioj, bet paskui ten taip, ne, pirmus kartus, bet taip viskas labai tikrai džiugu ir smagu tikrai tas toksai buvo etapas irgi. Kaip ir kiekvienas, sakau, tai yra pamoka tam tikra ir iš kurios gali pasimokinti ir daug gauni žinių ir naujovių ir viską. O ko įstrigo tas etapas Kaune? Nes tikrai teko pasimokti šalia išskirtinio trenerio, ne vyrų komandos Šarūno Jasikevičius, kuris yra vienas geriausių Europoje šiuo metu. Kas dar? Kokie dar labiausiai įstrigę momentai Kaune per tuos du metus? Nu, tame, kad mes galėjom irgi vėl taip pat, kaip ir toksai buvo momentas, kad mes kūrėme visi kartu irgi tą mašiną, kaip ir norėjom užkurti ir tikrai tas buvo tokia, kaip tai padaryti. Mes tikrai daug diskutuodavom ir kaip tą padaryti, kad tuos vaikus, va, kad jie galėtų pasiekti tą lygį, ką daryti ir va tas to, kur, nu, manau, kaip ir kiekvienam darbe yra tas pagrindinis dalykas, tai yra kūrimo procesas. Žinote, kaip tai, va, tas ir buvo labiausiai įsimintinat. Sąlygos taip irgi, viskas yra gerai, viskas idealu, bet pagrindinis dalykas yra kūrimo procesas. Tas pats, kas ir buvo čianais, kaip ir Perlė, mes dirbome, mes su treneriais visi, ir tas toksai, manau, kad taip kaip ir kiekvienam yra, smagiausias yra kūrimo procesas. Na, o kalbant apie talentus, prie kokių ryškiausių talentų Kaune teko prisiliesti? Nu, žinot, čia dabar taip buvo tas, man atrodo, jei neklysto anais metais pasaulio čempionatas ir žaidžia Lietuvos rinktinė, man atrodo, Gediminas Petrauskas buvo treneris ir sudėtis išsirikiuoja ir taip pasižiūri 11 žaidėjų, su kuriais teko dirbti, tai kurios pavyko, ne tai, kad pavyko, bet kad juos teko pačiupinėti, tai va tas toksai, žinote, kaip tas toksai, va, keistas jausmas, kaip pasižiūri, po to, o, visa beveik rinktinė yra, su kuriuos galėjai treniruoti vaikus, tai va, kažkokį tai etapą jų gyvenime, tai va, o ten tų vaikų, nu, ir Keras, va, Krisa tikrai išskirtinių tokių, jisai žaidėjas yra toksai, va, toks žaismingumas pas jį yra, taip, tas pats Vitalijus Kozys, Ramanauskas yra, nu, ir tikrai, va, tie vaikai, kurie aš galėčiau visus juos vardinti, kadangi, nu, tas, tie auklėtiniai, žinot, vienas yra geriau žaidžia, bet jisai yra kitur save, tai va, pagrindinį, ką ir akcentavom jiems, kad visiems ir dabar akcentuoju vaikam, kad tai yra pagrindinė lyg susitapatinti su savo rolę tos dienos, kad atrasti save. Vieną dieną tu gali mes 20 taškų, bet šiandien gal tau reikia apsiginti, o gal kitą dieną tau užtenka, kad tu palaikytum tik tai draugą nuo suoliuko. Trečią dieną galbūt tu esi traumuotas, bet tu turi vėl palaikyti, tik tai esi visiškai nepas. Tai va, sakau, tie va dalykai negalėčiau taip išskirti auklį, nes su visais smagu buvo ir su visais buvo kaip ir šeiboje ir gerų momentų ir pasipykt reikėdavo ir tas, bet tai manau per šituos dalykus tiek jie pasimokino, tiek aš pasimokinau. Kalbat apie tą lankstumą žaidėjo, ne, kad nebūtinai, nu, kad jų turi skirtingas užduotis, skirtinga diena, tai turbūt lankstumas viena tų savybių, kuri labiausiai patinka jums žaidėjose. O kokios yra kitos savybės, kurias labiausiai mėgstate žaidėjose ir kurios padeda jiem tapti tikrai gerais krepšininkais? Juk esate treniravę šimtus ar tūkstančius vaikų per savo karjerą. Ką dabar, sakykime, ir ko trūksta taip susiduri, tai va tas yra žaismingumo iš tikro, kad jie žaistų, kad jie mėgautųsi tuo krepšiniu, kad jie, nu, tas jaustųsi, žinot, kaip toksai lengvumas. Nu, lengvumas toksai visiškai, nu, tai yra tik žaidimas. Improvizacija. Taip. Taip, ir jie va tą tokį dalyką. Aišku, ta improvizacija neturi nugalėti ten tas egoizmas, žinote, kaip piknaudžiauja savo individualiais veiksmais ar dar kažkokiais dalykais, bet čia aišku vėl jie turi išmokti šitą dalyką, čia lengva pasakyti. Bet, sakau, svarbiausia tai va šitas yra. Jų yra, turi būti žaismingumas, ne rezultato siekimas, bet mėgaujimasis šito procesu pačiu. Nes žinot, kaip dabar, nes dabar daugelis vaikų yra susikoncentravę, iš tikro susiduri, reikia jam aiškinti, kad tai nėra svarbiausia. Jie prametė, jie nuleido nosį, jie nebegrįžta į gynybą, bet ne tas yra svarbiausias. Yra svarbiausia, kad tu esi čia, kad tu su draugais, kad tu leidi gerai laiką, kad geriausia tėvai žino, kur tu esi. Iš tikro, tai yra, va, kas, ką krepšinis duoda šio momentu. O po to jau
kaip jau bus, tai bus, jau žinot, kaip čia mes ne stengsiesi, žaisis ir viskas bus gerai. Ne, taip, bet tas spaudimas tai ateina pirmiausiai iš šeimos, kad tėvų lūkesčiai, tada vaikai išsikelia lūkesčius, ne, ir čia yra didelė bėda, iš tikrųjų, ir tikrai tėveliai dažnai perspaudžia tuos vaikus ir dažnai su vaikais vakai šnekinu, tikrai jie tie pakne per daug iš tikro tai yra vaikam ir tikrai iš tikro per daug mes koncentruojame, aš ir pats kaip tėvas irgi dažnai, nu, per daug koncentruojasi į rezultatą. Ir tikrai yra svarbu, ką vaikui pasakysi. Aš žinau, kaip savo pavyzdį dukra mes veždavome šitą į dainavimą ir mokytoja kaip visą laiką padarydavo dar per šitas per atostogas, žinote, kaip ir mes, kadangi taip nepagalvodavo mašinoj su žmona ir sakom, ai, nu tai va čia dabar vėl per atostogas reikia vežti čia tą būrelį. Ir po kažkokių dviejų dienų dukra jau vežam atgal, vėl dar kartą reikia vežti dukras, ai, nu tai jo, va, mokytoja liepia vėl per atostogas važiuoti. Nu, suprantate, vaikai yra atspindys mūsų ir mes turime galvoti, ką šnekam. Ir jeigu tam vaikui, sakykime, jis atėjo į varžybas ir jame pasakėme, kad jo, tavęs treneris neišleido, kaip blogai, čia nais, koks treneris blogas ir kaip yra. Ne, džiugu. Tau buvo smagu su draugais praleis laiką. Nu taip, šiandien nežaidėj galbūt. Šiandien tavęs galbūt nepaėmė į komandą. Taip, bet tu buvai dalis jos tos komandos. Tu atėjai galbūt palaikyti šitą į balkoną savo draugų. Tu atėjai žaisti šiandien nežaidėj. Viskas tvarkoj. Toksai buvo trenerio sprendimas, bet tu nežiūrėk. Kita kartu stenkis vėl, tau bus gerai ir tu eisi. Svarbiausia, kad tau yra smagu. O jeigu mes pasakys, jo blogai, nu va, kaip blogai, kad tu nežaidė, kaip blogai, kad tu neįmetė į taškų, kaip blogai, kad tu neatidavė perdavimą ar ten dar kažkokių dalykų, ar tas nėra toj statistikoj, tai yra, nėra gerai. Ir iš tikrųjų tas vaikas paskui, nu, tikrai jaučia per didelį spaudimą. O panašiai turbūt yra ir su vyrais, ar ne? Kai treneriai... Kodėl komandos, ypač Vilniaus ryto komanda, atrodo dažnai klumpa svarbiausiose sezono kovose susidūrusių spaudimų, tokiu dideliu ir lūkesčiais laimėti? Nu, taip, nu pripažinkim, ryte yra sunku žaisti. Tai yra didelis, nu, didelis visą laiką didelį reikalavimą iš tikro, tai yra reikia laimėti, tai nėra pasižaisti, žinote kaip, nu, ir Yra didelis spaudimas, yra nėra paprasta žaisti ryte. Tai nėra taip, kad kaip mes sakalose žaisdom, sakykim, tai būdavo paprasčiau, tos didelio spaudimo nėra. Dabar, nu, jis vis tiek yra ryte, jeigu tu esi, nu, kai taip pat kaip ir Žalgirė, tu turi laimėti viskas, kito negali. Tai va čia tas toksai jau, bet čia jau profesionalaus sporto. Tai jau su tuo dalyku. Bet čia vėl, aišku, reikalingas vėl, kad atrastų tą ramybę ir, sakykime, tą tokią lyderiavimą ir tada tas ateis rezultatas. Na, o šį sezoną sugrįžote vėl į Vilnių, ratas viskas sukas yra tu. Pasirašęs kontraktą su sostinės krepšinio mokykla. Jaučiat spaudimą dabar su MC Gorilomis laimėti U18 čempionatą. Paskutinis čempionatas tiem vaikam. Ne, aš nejaučiu spaudimą. Aš iš tikrųjų, aš labai džiaugiuosi, kad su jais dirbu, taip, ir smagu su jais dirbti, kad yra tam tikrų sunkumų, taip. Ten dabar, kad ir, sakykime, aš jam irgi sakau, nu gerai, jūs anais sezoną pralošėt. Sakau, nu kas, jeigu taip sąžiningai, nu jūs tik patys savo pasidarot. Ar jūs stengiatės? Stengiatės. Nu jums nesigavo? Nu nesigavo. Nu bet ką dabar padarysi? Viskas, tai baigėsi, uždariau duris ir ateinu, šiandien vėl vita nauja diena. Ir mes vėl dirbam ir stengiamės būti geresnės, negu buvom vakar. Ir su savim lyginėsi, mes negalim lyginti su kitu, nes tai nesažininga. Tu su savim šiandien va, galiu įmesti 7 ir aš bandau, kad rytoj Arvidas įmesčiau 8. Viskas, daugiau nieko nereikia. Ir viskas, ir toksai dalykas. Ir sakau, aš jam taip yra, kad nesusirenka, bet sakau, jūsgi nieks nežino šito. Sakau, nu, pasakė, anais metais aš irgi prisimenu, atvažiavau kažkaip dar susitikau, man atrodo, kažką iš VKM, sakė, oi, va, laimė, nu ir kas. Svarbiausiai šito iš tikro situacijų, tai yra tas vaikas, kad jisai užauktų koks, kad jisai būtų drąsus, kad jis pasitikintis būtų. Dar krepšininkas galbūt išeis irgi iš kažkurių vaikinų. Taip, jisai susijęs savo ateitį. Gal kitas dalykas, gal jis taps verslininkas ir sakys, man šitoj mokykloj buvo žiauriai smagu, aš noriu ateiti kaip verslininkas padėti, nes čia man aš daug ko gavau. Nes mes dažnai va, irgi iš tų vaikų mes pamirštame, kad juos reikia mokinti, sakykime, susirinkti šiukšlės po varžybų tuos butelius, taip, palikti tvarkingą rūbinę, taip, pasisveikinti, atsisveikinti, nes dažnai nebelieka šito dalyko. Ir dabar va, dažnai va dabar susiduri su vaikais ir jiems kartais gėda atrodo toks paduot draugui ranką.
jam atrodo, kad taip jie gėdėsi. Nu, jie neturi šito dalyko, mes juos turime, bet iš kuriam, žinot, mes saugę turime juos stumti. Tai čia gal po karantino tokie išliekami? Nu, gal ir po karantino, bet va tas emocijas rodyti, kad ir žaidime tam visur ir viskas, kad tas mėgaujimasis būtų, kad kaifas, taip, mes norim laimėti, mes kas be ko, bet pagrindinis dalykas yra šitas. Mes gi ugdome asmenybės, o, nu, žinot, kaip, nu, netaurė, jeigu taip sažiningai, nu, netaurė yra svarbiausia ta. Svarbiausia yra, kad tas žmogus išeitų iš mokyklos ir jisai būtų, kaip mus išmokino čia, nais, va, pažiūrėkit, kaip bendrauti, kaip būti, kaip kolektyvė būti, ką reiškia atsakomybė, kaip yra... Sportuoti reguliariai. Taip, sportuoti visus šitos dalykus. Tai aš manau, šitie yra dalykai, yra svarbiausi, kuriuos mes turime mokinti. Mhm. Na, aišku, Algirdas Milonas mūsų laidoje krimtosi, kad MC Gorilom po pralaimimo pernai metais jis labai norėtų tą čempionatą užbaigti pergalingai, tiesiog nepavyksta žaidėjo suburti, nes jie žaidžia skirtingose jaunimo ir vyrų komandos. Kaip, bet jūsų komanda vis tiek pirmauja čempionate, tvirtai laikotės, net ir neturėdami visų žaidėjų. Kaip jūs tokioje situacijoje valdote ekipą? Ne, nu yra tame sunkumu, bet iš tikrųjų šitame etape taip visą laiką yra. Jeigu ką, tai reikia, nu, tokia realybė. Tik tai tie, kad aš tai va, dėl ko ir sakau, va, kad ta sistema būtų viso tos piramidės ir visko, tai va, kad vaikai žinotų, va, sakykim, jie išėjo, atėjo etapas ir, sakykim, nu, išaugo galbūt jis marškinėlius ir jam yra šansas jau žaisti RKL komandoje. Tai galbūt tą vaiką reikia ir nebetraukti. Į atgal, į žemesnį šitą MKL, ne tai, kad žemesnį, bet į MKL komandą. Galbūt tada atsivers vartai kažkokiam jaunesniam, tokiam, va, kaip vadinamui Mindaugui Kuzminskui, kuris buvo jaunesnis taip, kuris yra vėlesnio brendimo ir kuris, nes kiekvienas vaikas turi sukaupti tam tikrą žaidimo laiką. Taip. Vis tiek, mes, jisai sėdėdamas ant suolo, jisai, nu, negali išaukti, jam reikia, va, tą sukaupti. Gal, va, toksai būtų dalykas, žinot, kaip mes tada ramiau žiūrime, ir, bet mes žinome, kur einame, suprantate tada. Ir, va, tas vaikas, aha, o tu jau kabinkis tuose regionuose, žinote, kaip, kad, bet jis ten irgi turi gauti žaisti, tenais regionuose, ne dėl to, kad jisai sėdė ant suolo. Tai, va, tas dalykas, tai dabar yra šitame tame etape kažkoks, tai tas toksai yra sunkumas, nu, ateina kartais būna vaikinai 8, 7 tik tai treniruotėje, bet, nu, ką dabar darysi, nu, pasibėdavoji, kad taip yra, bet ir dirbi toliau, nieko čia nepadarysi, nu, mes negalim sustoti dabar, tai ką dabar nestreniruosim? Ne, vaikino akis dega ir vakar buvau jo, toj Gabijos pro gimnazijai 2 vaikai liejo prakaitą 2 indulėje, jam laisva diena, bet jie toliau sportuoja, na, apie gorilas, atrodo, kad motyvacijos šiemet netrūksta ir aš tikiu, kad viskas su ta komanda bus gerai. Kaip sakėt, nesvarbu, koks rezultatas, jie parodys kovingumą ir tą emociją. O kaip jums sekasi burti 2012 metų rinktinę? Ne, 11. 11, atsiprašau, 11 metų. Nu, tai man irgi vėl naujas, aš kaip paėmiau juos, man reikėjo vėl pasiskaityti knygą, žinau, dabar ilgai nedirbau su vaikais, tai ką čia daryti su jais, tai kartais net užsimiršta, kai varžybą žaidžiam ir atrodo, ir aš tada kartais taip atrodo, kaip užpyksti, kaip ant tų suaugusių vaikų, po to prisimint, taigi jis dar tik pradinukas, nu ką tu dabar, kaip tu įsivaizduoji, ką jis nori. Kitas dalykas, tie vaikai yra po karantino, iš tikrųjų, 2 metus nežaidė varžybų, net jiegi net nesportavę per zoomus. Tai va tas su tais vaikais, bet tikrai smagu ir gauni tų teigiamų emocijų, manau, kaip ir tas kiekvienas mokytojas, kiekvienas treneris pasakyti, kas laiko jūs čia nais. Kodėl su tais vaikais dirbat ir kas čia yra? Nu, aš manau, kad tik tai tos teigiamos emocijos iš tų vaikų, tos toks nuoširdumas ir tas bendravimas, kai tu tą ryšį atrandi, tai manau, va šitas dalykas yra pagrindinis. Tai va tie 2-11 irgi, nu, po biškį įsivažiuojam, sportuojam, nu, ir manau, kad jiems smagu ir o man kas be ko. Jeigu jiems smagu, tai ir man smagu. Ne, taip, iš tikrųjų darbas žiūris sudėtingas ir aš vakar pats teisėjau Vizeron čempionato rungtynėm, ten žaidė pirmokai. Labai jaučiasi tarpas, kad, kaip ir sakot, buvo vaikai karantinė, pačiu jaučiasi, kad buvo moksleivio atostogos dabar, kai visi praradė, yra koncentracija. Treneriai šaukia, vaikai, tėvai, kas filmuoja rungtynės, irgi dalina nurodymus. Jie pasimetė. Atrodo, vyksta, aš pats kaip teisėja, man pačiam buvo sunku. Kaip jūs kaip treneris nepasimėtot šitam chaos? Nu tai va čia šitas dalykas ir yra, aš porą tokiose varžybose buvau, ten mano sūnus žaidė ir dar mažesnis, kai jisai buvo ir atėjo. Ir tas mažiukas vaikas toksai gal nedidelis, aš gal nežinau kiek metų, ir jam tėtis kažką aiškina ir jis tą žiūri, jisai... Tai va šitas yra dalykas negeras ir nereikia, nu reikia va tam vaikui, kad jisai pat žaistų.
Nu, jis taip pat žaistų pats priimtų sprendimus, o jau treneris jam papasakos, ką reikia daryti tada ramiai ir galbūt pamokins per treniruotę ir tada jis išmoks. Nes, žinote, mes va, per daug va, tiem vaikam, per daug emocijų, per daug visko ir o, vaikai patys iš savęs jie nori laimėti. Trenerį parodykit, kuris nenori laimėti. Visi. Nu, nėra. Nu, ir mes. Tai va, reikia tą laikyti ir tik tai vaikučius reikia palaikyti, juos padrasinti, kad jie būtų drąsūs, kalbėtų, nu, viską jie tokie, va, kad ką ir žaistų, dūktų galiausiai, kvailiotų. Nu, va, tas yra svarbu. Nu, kada kvailiosi? 40, nu, 50 metys tada pradėsi kvailiot, ne? Tada taip, geriau aikštelį. Ne, ir pabaigai, treneriai, mes turim tokią blitz klausimų rubriką. Aš jums užduosiu klausimą, jūs turėsit nedvėjodamas pasirinkti vieną iš variantų ir pasakyti, kodėl. Tai Vilnius ar Kaunas? Vilnius. Kodėl? Nu, aš čia gimiau, aš čia augau, man vis, čia namai mano. Gecevičius ar Milaknis? Gecevičius. Kodėl? Nu, kartu jisai sportavo pas mane, kai vaikas ir Sakaluose buvo, tai aš jį daugiau pažįstu iš tikrųjų ir jisai man artimesnis tikrai. Tritaškis ar dvitaškis? Tritaškis daugiau, dabar dar labiau svarbesnis yra. Jaučiasi. Dabar jau jaučiasi dabar. Ne, nu, iš pagrindinio tai yra, nu, dabar yra labai svarbus šitas, kad turi pataikyti žaidėjas. Mhm. Arba tar kava? Kava. Patinka jums rytės. Taip, mano čia. Na ir Europa ar Amerika? Krepšinis tai yra Europos. O taip tai aš buvau tik tai seniau, dabar vis norisi apsilankyti. Vis tiek ta Amerika visiškai kitokia šalis ir norėtųsi, kad ją aplankyti, bet taip vis dabar, va, taip ir ne, dar nebuvo laiko kada. Tai linkiu, kad jūs auklėtiniai keli keliautų į NBA ir galėtumėt jūs važiuoti pažiūrėti. Ačiū, kad apsilankėte, jums dovanų SKM podelis ir tekavą savo mėgstamą galės. Gerai, ačiū labai. Gerai. Ačiū visiems, ačiū laidos žiūrovams, susitiksime kitose laidose.